kiek besitvarkyčiau stalą, pastoviai būna problemos ant jo. Nu, bet ok. Šį kartą sutvarkiau ilgesniam laikui, dėl to, kad iš žmonos iškovojau vieną lentynėlę. Tai va, iš principo, mano visi einamieji daiktai, ką aš naudoju praškai kasdieną, nugulė čia ir gulė čia dabar, todėl ant stalo bus mažiau daiktų šiek tiek. Kuo mažiau, to geriau, aišku. Vis tiek jų pakankamai daug, bet, nu, biškį tvarkingesnis stalas dabar yra. Nes iš tikro, jo, ta prasme, labai daug ką aš ten buvau susidėjęs. Tarp kitko, kurie dalykai, kurių net nenaudoju, bet, nu, okei. Tai va, dabar visiškai kitas gyvenimas prasidės. Tai aš įsivaizduoju, kai bus, turėsiu savo studiją ir turėsiu visą va tokį, va, kur galėčiau susidėti daiktus. Tai stalas iš vis minimalistinis bus. Man labai patinka minimalistiniai stalai, kai iš principo klaviatūra, pelytė, monitorius ir viskas, daugiau nieko nėra. Saulytė šiek tiek išlindo. Tai vat, varysim į polikliniką neužilgo. Nuvešim vaiką į procedūrinį, kažkokias taip patikrinus profilaktiškai. Ir tada namo vėjas. Šiandien jau uraganis turėtų būti. Nežinau, iš tikrųjų netikrinau, ką rodo appsas, bet jau šiandien turi būti tas jau baisusis vėjelis, nežinau, žiūrėsim, taip, 29 metrai per sekundę, oh my fucking god, įsivaizduokite, beveik 30 metrų per sekundę, čia jau yra uraganinis, 30 metrų čia yra tikrai, man atrodo, uraganinis vėjas, jo, tai šiandien geriau niekur iš namų nosas nekišti. Nu, tik iki poliklinikos gal ir viskas, ir daugiau niekur neįsim. Bet šiaip, kai sėdė namuose, saulytė šviečia, atrodo, tai faina lukė, šaikas. Net nepagalvotum, kad toks vėjas didelis. Jo, saulytė mane, kaip sakant, pamylė labai stipriai dabar. Turiu žoldas, bet ant mani truks nekrenta, tai šildausi. Mėgaujasi, kol galiu, kol yra jos. Susirašim Savaldu, pasiūlė projektą bendrą daryti, nes jis dabar, nu, jis... Instagram'e susikūrė paskyrą, kur gamina, tarpusiai jisai gamina ir visokius tokius netradicinius dalykus, kaip aštunkuoja visokie ten, nu, žodžiu, netradiciškais būdais. Tai, jeigu norite išvilgtelti jo pirmasias nuotraukas, tai galite padaryti čianais, čia yra jo paskyra. Jo, tai... Sutariam, kad išsinomosim mikrofoną, nes aš mikrofoną neturiu prie kameros. Ir padarysim video, susuksim video su jo virtuvė visa, ta prasme, kažkokį tai egzotinį patiekalą gamins, tai su mikrofonu, kaip pridera, su kamera, su dronu, ta prasme, nu, padarysim tokį, čia ir mano bus pirmas toks projektas rimtas kažkoks, kažkam kažką daryti. Ir plus man įdomu bus, nauja patirtis ir jisai turės tokį reprezentacinį video. Tai va, tai jo, tai daug minčių, visą tą darysim kitą savaitgalį, važiuosim pas juos į Kauną. Svarbiausia, aišku, kad oras būtų geras, jeigu bus geras oras, tai šitą projektuką gyvenysim. Tai va, tai laukia įdomus savaitgalis ateinantis. Nu, atvežiau savo vaikutį pasidaryti tyrimus. Aš nusėdau tokį vietikį, vos įlindau. Jo, tai pasižiūrėjau dabar, prieš tai sakiau apie vėją, bet kažkaip dabar vat, žmoną sakiau tą patį, tuos pačius skaičius ir pagalvau, kad pala, rimtai. Ir pažiūrėjau, kad iš tikro vėjas kilometrais 109 km per valandą. Tai yra visiškai uraganinis vėjas. Tai jau yra uraganinis vėjas. Tai vat, šiandien Vilniuje, aš nežinau kaip viso Lietuvoje, gal nežinau, mes turim uraganinį vėją. Dar pats to nepajutau kažkaip, nežinau. Bet, nu, savo kailį turiu meni nepajutau. Bet jo, wow. Aš dabar galvoju, realiai prie manęs ar yra buvęs toks vėjas, spėjau, kad nėra buvęs. Ta prasme, nu, arba aš labai mažas buvau ir neatsimenu, bet 109 kilai per valandą vėjas, tai yra vaikyti. Rimtas reikalas. Aišku, ne tornadai, ne audros kaip Amerikoje, bet Lietuvai, tai aš manau, gan rimtas reikalas. O kas liečia tą projektą dabar su Evaldu, tai iš principo kol kas planuojam tik vieną video padaryti, bet žiūrėsim, kas gausis. Nes minčių ir idėjų yra labai daug,
Tik tais klausimas, kaip seksis, nes, nu, iš principo, iš mano pusės tai yra filmavimas, montavimas ir po to tai, kai jisai pagamina ragavimas. Bet, nu, iš savo pusės aš esu blema tas žodis. Komfortabiliai jaučiuosi. Kaip tas žodis? Blema, kaip tas žodis ištarti? Nu, žodžiu, komfortiškai jaučiuosi. Ir šito vietoje aš bėdų neturėsiu, bet iš jo pusės jam reikės kalbėti, daryti, nu, principe, jo, jam reikės stovėti prieš objektyvą, o šito aš nežinau, kaip jam sekasi. Vėlgi, vienas dalykas yra filmuotis, kitas dalykas yra pasakoti, kalbėti, ne? Nes šiaip kalbėti, vat, kaip su draugeliu, tai tu gali ir nusikeikti, ir ten e, u, i, visi iš tie, vat, kaip ir aš, vat, su jumis, kaip šniku, nes aš su jumis, kaip su draugeliu šniku. Tai iš principo, okei, bet tokiam video jau šitų dalykų būti nebegali. Jau šitam video tarpu nebegali būti, šitam video nebegali būti e, a, u, i, visų šitų dalykų. Keiksmažų negali būti, nu, nes jeigu jie bus, aišku, jos galima iškarpyti, bet jeigu bus labai daug karpimų, tokiu atveju video labai, labai gausis neprofesionalus, sakykime, ne? Nes, ta prasme, tie nukarpimai labai tokie robotiški judesiai gaunasi. O tai reiškia, kad neprofesionalus video ir, nu, nesižiūrės taip gražiai, kaip žiūrėtųsi, sakykime, vientisas toks, ne? Tai reiškia, kai tu šneki, tu jau turi žinoti, ką tu sakysi bent jau ateinančias porą minučių. Nu, minutės, sakykime. Jeigu kas minutę karpyti, tai okei. Bet karpimas turėtų būti ties tą vietą, kur jisai nustoja šnekėti. O ne kur pagalvoja ir toliau šneka. Kitas dalykas, tokius video montuojant, aš manau, kad po kiekvieno va, tokio monologo ilgesnio tarpas ir tada kamera pakeičia poziciją. Tai reiškia, tu tokių karpimų nebus ir tu robotinių šitų judesių nebus. Tai reiškia, bus konkretus papasakojimas, tada galbūt koks nors birolas ant viršaus, jeigu ten bus nukarpyta. Jo, reikės daug birolo prifilmuoti, kad į tas vietas, kur nu, nepavyks niekaip kitaip išgelbėti, tik tais tie robotiniai judesiai. Tai į tą vietą birolą įmeti ir ramu. Išnuomosi mikrofoną, nežinau, skau ar neskau, išnuomosi mikrofoną wireless, tai reiškia, nesvarbu, kaip toli jisai bus nuo kameros, garsas bus vientisas, tai čia jau pliusas. Dabar neaišku, ar filmuosim lauke ar namuose, jeigu labai geras oras bus, tai lauke filmuosim. Jeigu lys ar panašiai, tai greičiausiai turbūt teks filmuoti namie. Namuose problema yra šviesa. Jisai sakė, lyg ir ledai visi pasivienodo šiltumo, tai čia jau viena bėda atkrinta, nes jeigu skirtingų kelvinų ledai, tai labai blogai, bet pasi kaip ir visi sakė vienodai. O kitas dalykas, neaišku, ar pakaks šviesos ir ar šviesa neis tiesiogiai, ta prasme, tiesioginis apšvietimas, ar nebus būtent toje vietoje, kur jisai gamins, nes tiesioginė šviesa yra prastas sprendimas, tam naudojami softboxai. Filtrai, nežinau, kaip lietuviškai pasakyti. Tokių mes dalykų neturim, bet jisai kaip ir žiūrėjosi, rado už šiam biuros eurų kažkokių tai variantų, tai gal netgi nusipirktų, bet aš manau, kad pirmam video mes nepirksim papildomos įrangos, tarkito tą mikrofoną wireless irgi išsinomuosim, sakykim taip, nes norim pasižiūrėti, kas gausis. Ir jeigu gausis, jeigu jam patiks ir jeigu jis norės tęsti, tada palaipsniui, po biškutį ir susipirksim trūkstamus dalykus. Tuo labiau iš pirmo video, kurį mes nufilmuosim, galėsime žiūrėti, ką blogai padarėm, ko trūksta, ko per daug, ta prasme. Na, padarius pirmo video, mes gausim galimybę tobulėti. Ar ne? Tobulėti, žiūrėti, ką blogai. Na, ta prasme, klaidas visas taisyti, palaipsniui, o tuo pačiu metu mes ir susipirksim trūkstamų dalykų, pavyzdžiui, kaip apšvietimas, galbūt tą mikrofoną įsigysim kažkada, kad nebereikėtų nuomotis. Nu ir panašiai. Tai va, tai labai daug visokiausių idėjų, mes čia susirašinėjom su juo ir iš principo visą tą mes bandysime gyvendinti jau ateinantį, ne šį savaitgalį, bet sekantį. Sekantį savaitgalį, penktadienį mes nuvažiuojam į Kauną, žmona su Evaldu žmona varys tūsintis kažkur į miestą, kažkokius klubus, kažkur ten, aš nežinau. Tai va, mes per tą laiką viską susidėliosim ir tada šeštadienį darysim videką. Jo, ir nežinau, ką jisai gamins, bet sakė, gavo tokį receptą, kad stogą nuneš. Tai, nu, žiūrėsim. Aš šiaip tai nesu mėgėjęs visų tų žuvies, nesu mėgėjęs, nu, jūrų gerybių, ten tai aštunkuoji, moliuskai, sraigės ir taip toliau, nesu mėgėjęs. Tai nežinau, ką jis ten parinko. Tikiuosi, kažkas
kokia bus jautina, vištiena, kiauliena, tada būtų ok. Nu, žiūrėsim. Tai va, kol kas tiek planu, skriptą jau rašusi, nu, žodžiu, labai daug visokiausių niuansų, bet viską mes turbūt aptarsim penktadienį. Ir tarp kitko dabar galvoju, ar man užteks šitos vietos ir vlogui, ir tam video filmuoti, nes to video bus daug, reikės labai daug vietos, tai iš principo šeštadienio vlogas greičiausiai bus netoks kaip visi, turiu meni, greičiausiai bus taip, kad kaip buvo per atostogas, ne tos dienos vlogas bus, o tiesiog tą dieną, ką veikiau, nuotrupos, antrupos sudėtos ir, nu, iš principo, matėt mano atostogų video, matėt tos mini video kiekvieną dieną, kaip viskas buvo, tai manau, kad šeštadienį padarysiu kažką panašaus, nes sufilmuoti viską man vietos tikrai neužteks. Plius neturiu antros baterijos, tai išsikrovus fotikui reikėtų krauti, kraunais, nu, vis tiek porą valandų, tai, nu, žodžiu. Tai va, kol kas tiek žinau. Beje, kaip ir kasmet, taip ir šiemet aš atsinaujinu iPhone'ą. Kas mane žiūri bent kiek žino, tai dabartinį dvyliktuką dėsiu pardavimus, tai jeigu kažkas nori, kažkam įdomu, į pardavimus dėsiu šį savaitgalį greičiausiai, tai įmesiu, nu, pasakysiu, kai dėsiu, įmesiu linką, tai turėjau to menį. Kaina, kol kas preliminariai galvoju, kad bus 600 eurų, bet gali keisti, nežinau, tam. Kai dėsiu, matysiu. Bet kol kas 600. Aišku, dabar kas nors pasakys. Mano vlogai, jos dedu, ką noriu. Ai, beje, dar su Justinu susirašiau. Nu, jisai tiksliau, sakant, man parašė. Sako, pastebėjau, kad labai dažnai pradėjai nuotraukas kelti. Tipo, pradėjai fotografuoti, sakau. Kaip ir visada fotografuoju, tikės, kad tai, nu, niekur to labai nerodžiau, nesireiškiu ir panašiai, tai jisai pasirodo, anksčiau buvo, nu, jis anksčiau daug fotografuodavo, po to fotoaparatą jam pavogė, tai dabar nusipirko naują po kažkurio laiko. Tai sako, jeigu varysi kažkur į miestą ar kažkur, tai, tipo, pranešk, varysim kartu, tai nice, žiūri. Ta prasme, vienam eit fotografuoti fun, bet jeigu turi dar kažką, kas fotografuoja ir eina su tavim, tai iš vis amazing, ta prasme, wow, labai super, tai kai varysiu street photography daryt, būtinai pasiimsiu Justiną irgi ir varysim kartu kažkur pofotinti, tik reikia, kad va tas daiktas už lango leistų daryti, prasme, būtų saulės, nebūtų vėjo ir nebūtų kritulių. Tai va, tai aš jį turėsiu omeny ir manau, kad varysim pasifotkinti, o to labiau dar didžiausias pliusas turbūt, kad kai esam dviese, tai galim vienas kitą dar pofotkinti irgi, tai čia iš vis amazing. Tarp kiekio sąrašiukas mano filmų, kurį turiu, tai dabar radau filmą in, kaip pasidaryti, kad kiekvieną dieną prisijungus gaučiu po vieną tašką, tai iš principo, kas antrą dieną galiu žiūrėti filmus. Ir perverčiau tą sąrašą, ko neradau internete, tai iš principo ten praškai viskas yra, tai galbūt šiemet Jason'o Statham'o uždarysiu, lieks tik tai Scarlett'as. Pabaigsiu Scarlett'u. Ir būsiu bent jau šį projektą įvykdęs. Aišku, nežinau, dėl senesnių filmų rasiu, bet didžioji dalis tikrai yra. Nu, aš visur neieškojau. Tai va, tai didžioji fainai. Ta prasme, kad vėl galėsiu tęsti tą dalyką. Užbaigti jį. Aš jau šiemet nebeužbaigsiu. Tarp kitko, pjūklo visas dalis peržiūrėjau. Aštuonias iš visų yra. Tai dabar reikės žiūrėti arba Alien, arba Avengers, Avengeriai, keršytojai. Nežinau, kurį pirmą. Aš jaučiu, bandysiu Alien žiūrėti. Reikia pažiūrėti filmą, jį ar yra. Ir kiek dalių įdomu tas Alien turi. O, blema, kiek daug Alien. Okei. Labai filtruotis reikės, nes ir šiau Alien tai labai daug primėtė visokio šlamštą. Svetimas reikia įrašyti. Tai tikrai daug nebus filmų. Pasižiūrėkim, okei, matau svetimas trečias naujausias yra, svetimas prisikėlimas, svetimas tris, svetimas. Okei, pasigūglinu dėl svetimo, tai šis yra penkios dalis, bet tik tais keturiuose vaidina Sigourney Weaver. Nu, jinai kaip ir aktorė šio filmo, tai kažkaip biški keista būtų be jo žiūrėti. Ir aplamai, ta prasme, mane biški erzina, kai tu darai kelias dalis filmų ir dabar aš tiksliai nepasakysiu, bet yra daugiau tokių filmų, kurie man nepatiko su pagrindiniu aktoriu, ne? Ir, pažiūrėk, už kurį dalytas pagrindinis aktorius pasikeičia į kitą.
Nu kaip be ryšio yra, ta prasme, ok, jeigu tas pagrindinis aktorius myrė ir tęsė to filmo sagą su kitais aktoriais, nu, bet jis jau myrės, tai ten jau brolis, esu ar kažkas kitas vaidina, nu tipo filme. Tai dar gerai, bet jeigu, ta prasme, yra Džimas kažkoks aktorius ir sekančiam sezone toliau tas pats Džimas, tik tais kitas aktorius, tai man viskas sugadina, ta prasme, ar serialas, ar filmas, nežinau. Tai va, Svetimas 5, 17 metų, tarp kitko, tai čia pakankamai naujas filmas. Tai Svetimas 5, nebevaidina Sigourney Weaver, tai aš labai tikiuosi, kad ten ketvirtoji dalį žuvo ar kažkas tokio, todėl nu, penktoji daly jos ir nėra, bet jeigu ją vaidins kitas aktorius, tai labai prastai žiūrėsis tas filmas. Aišku, ten yra viskui Svetimas prieš Grobonį, bla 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 bla, bet pagrindiniai originalų Svetimi yra 5, o kas baisiausia, kad pirma dalis yra 79 metų. Tai, nu, filmai in mačiau turi, bet filmai in neturi naujausią Svetimą. Ok, pasirodo, penktoji dalis vadinasi Covenant, nežinau, kas tas reiškia, bet jis yra filmai. Tai Covenantas yra pats originalas, pirmas 79 metų yra. Tada žiūriu pagal metus eina 86 ir 93. Tai 86 ketvirta dalis irgi yra, 92 irgi yra, bet aš nematau 86 metų, ta prasme, pirma dalis yra, trečia, ketvirta, penkta, bet antros dalies nematau. Antra dalis yra 86, kelintų sakiau, 86, jo. Ir čia netgi nesvetimas, o svetimi vadinasi. Ne Alien, o Aliens. Tai gal dėl to man nerodo. Ok, įrašiau lietuviškai svetimi, rado antrą dalį. 86 metų, žodžiu, visos dalys yra filmai. Yes. Tai galėsim peržiūrėti visas 5. Aš asmeniškai matęs, jeigu aš neklystu, 3. Ketvirtos ir penktos aš nematęs. Galiu klysti, dėl ketvirtos, penktos 100% nematęs, dėl ketvirtos sausau, bet pirmas 3 trilogiją esu tikrai matęs, bet irgi prisimu tik nuotrupas. Ir aišku, aš dabar, na, tada, kai aš žiūrėjau tą filmą, tai man buvo kosmosas toks baisus, visas tikroviškas, aš ten visas drebėdavau po koldrą. Nu, aišku, aš tam vaikas visiškas buvau. Pagalvokit, 86 metais. Na, jis išleistas, bet aš žiūrėjau daug vėliau. Bet irgi, man buvo kokis 8 metai gal, tai man tas filmas buvo kažkas tokio. Ir po tiek laiko, ta prasme, nu, po kokiu, nu, grubiai 25 metų, aš vėl pažiūrėsiu, tai aš įsivaizduoju, ta prasme, efektai, montažas ir visa kita, tai buvo kosmosas, ta prasme, nežinau, kaip susižiūrės. Bet esu šventai pasiruošęs peržiūrėti visas 5 dalys. Pirmą geriausiai pamenu, kaip jie ten į tą planetą įsilaipina, randa tą nestą viso šito. Iš antros dalies atsimu tik tais, kaip laive kovojo ir ten pro tokį liuką išmetė. O trečios dalies nebelabai pamenu. Trečioje daly, man atrodo, įsigoni Weaver, jie pačia kažkaip įlindo tas vabalas ir jinai tapo, ar jinai pagimdė tą vabalą, kažkas tokio, nebesimu, ir tas vabalas buvo kažkoks kitoks, man atrodo, čia trečioje daly galiu klysti. Ir tas jos vabalas kovojo su tais kitais vabalas, nu, karočiai. Ketvirtos dalies visiškai nežinau, ar aš mačiau, kaip ir sakiau, jeigu mačiau, tai neatsimu nieko, o penktos tikrai nemačiau, tai va, tai 5 dalys, kas antrą dieną, nu, tai per 2 savaitės turbūt peržiūrėsiu visas dalys. Tai vat, o pabaigai noriu palydėti su jumis, kad beveik 2,5 tūkstančio susirgymų. Jo, artėjom prie visiško lockdowno greičiausiai. O šiandienai tiek, daugiau nebepirpsiu, jau pakankamai prišnekėjau, jau turbūt 20 minučių bus videkas. Plius ir neturiu jokių planų šiandienai, nes už lango matot patys, kas vyksta. Nu, nematot, aš matau. Tai medžiai linguoja ties žemė. Tai va, rytoj man laisva, varau į polikliniką iš ryto, tada mama atvažiuoja, tada dar žmoną vežu į polikliniką biškį vėliau. Nu, žiūrėjau, rytoj laisvė diena, tai kažką pafilmuosiu gal įdomaus. Penktadienį galvau dirbsiu iš namų, bet dirbsiu visgi iš ofiso, nes kadangi bus mama, bus vaikas, bus žmona, tai iš namų be šansų bus dirbti. Tai darbą pradėsiu iš namų, tada mamą nuvežu į polikliniką, tada grįžtam per už namo, išaunu į ofisą ir baigiu ofiso darbus, o penktadienį po darbo varau pasiimti iPhone 13.
O šiandieną tiek, ačiū, kad žiūrėjote.